kaip sako, ne, kad yra žmonių, kurie net nuo vaikystės būna, jie net niekada nebejoja, kad jiems pavyks. Jie tokie keisti būna, ne? Kiti abejoja, nepasitiki savim ir turi visokių daug tokių tarakonų, kai aš vadinu. Bet yra kiti, kur sako, aš net, man norma. Ir tarp kitko, jums visiems irgi yra jūsų standartai ir normos. Tai jūsų vidinės vertybės. Ar jūs galite dabar nusileisti iki tokio lygio, kad eit kažkam ten duoti snukį? Arba nenusimaudyti nors kartą per dieną? Arba nesivalyti ryte dantys? Kodėl jūs to darot? Jūs net... Kodėl aš darau? Tokia norma, tai yra standartas, tai jūsų vertybės. Taip pat vertybės gali būti taip suformuotas, performatotos, kad jūs sėkmingas, kad jūs priminėt teisingus sprendimus, kad jūs negriūnat, nekliūnat, kad jūs uždirbat, kad jūs esat turtingas žmogus, kad jūs esat geras verslininkas, kad pas jūs tik tai geros idėjas, pas jūs tik geras produktas. Tai yra, jūs kitaip negalima, jūsgi negalima pasiūlyti tiesiog, kad klausyk, einam foksim kaimyną. Sakysiu taip, kaip čia suprasti. Bet kita, yra žmonių daug, kur sakys, rimtai, kas pasiguli, vertybės. Ir tos pačios vertybės taip pat, jos suformuoja tos mūsų aplinkos, to, ką mes praėjom, tos patirties. Ir jeigu jūs save transformuosite į tą geresnę versiją savęs, o geresnė tai yra visose sferose, keisys automatiškai jūsų įgūdžiai ir keisys rezultatas.